Tikimės, kad jūsų Velykos buvo įspūdingos ir pristatome gražiausių epizodų penketuką. Pakankamai gražią įžangą į šventes praėjusią savaitę suorganizavo Stipčevičius ir Echodas. Parašiutas ir Martynas Echodas talžo Nikita Balašovą. Pirmasis alėjupas šiose rungtynėse. Gražus momentas. Ketvirtoji vieta – Lorenzo Williamso žaidimai su fizikos dėsniais. Pašikštėjo dabar Klaipėdos Neptūnas, o čia Džerajas Grantas iš viršaus. Na, tokie epizodai patinka sirgaliams. Andrėjus Urlepas iš karto. Prašo minutės per trokėlės po šio amerikiečių tandemo. Trečioji vieta – Kenny Gainsas savo ruoštų laimi žaidimą prieš laiką. Pirmąjį kėlinį baigė Nevėžis, o čia Kenny Gainsas. Kaip uždaro pirmąjį ketvirtį, įskaitomas šis jo tolimas šūvis 21-14. Dar kartą pasižiūrėkime pakartojimą, panašu, jog viskas laiku ir trimis taškais uždarytas kėlinys. Antroji vieta. Alitus neseniai išrinko naują merą, bet sprendimus, kaip baigsis rungtynės, čia priima Elijah Brownas. Čia daro Elijah Brownas, pataiko iš trijų taškų zonos. Visiška avantiūra, sakyčiau, net ir logikos turbūt... Pirmoji vieta. Kenny Gainso baudos aikštelė ir labutis. Atlieka Kėdainių klubas čia. Kenny Gainsas ir matėte patys, ką dabar Kenny Gainsas rodo savo varžovų Ignui Labučiui. Oi, kairia ranka čia nustoguotas. If you would like to take your social media and social networking up to another level, please follow BetSafe LKL on YouTube, Twitter and Instagram. Go follow right now.